visada yra kur tobulėti, visada einu į priekį. Negaliu vadinti geriausiu, bet stengiuosi eiti link to tobulumo kaip. Norisi gal įgyti kuo daugiau žinių, tai tikiuosi per savo visą sportinę karjerą įgauti žinių ne tik imtynių, graplingo, bet ir tas pats ir MMA sporte, įsirašyti tam tikrą kažkokią istoriją. Tikiuosi, man pavyks. O MMA tavo naujas, sakykime, žingsnis ar? Ne, žinokit, nenaujas žingsnis, dėl to, kad tikrai esu ganėtinai nemažai ir mėgėjų kovų prasivedęs, taip pat ir jeigu smūgininką žiūrėti ir pankratione dalyvavęs. Nuo 2016 metų atėjau pas Richardą Piepolį treniruotis, grinai MMA ir graplingo, tai vat jisai mane grinai tą sporto linkme ir pastumės yra. O kiek metų imtynėse jau pat? Pati pradžia buvo mano nuo 9 klasės, kai aš pradėjau graikų romėnų imtynės lankyti Ozo gimnazijoje. Tai ten sportiniai mokykloje, darėm 2 treniruotės į dieną. Tiesiog grinai graikų romėnų imtynėse turbūt nesusiklostė, nes turėjau eilę traumų ir pasakoje buvo operacijų, ilgai reikėjo nusistovėti. Kažkaip pasukau kitą linkmę, link MMA, link graplingo. Kažkaip ir užsibuvau čia dabar. Visada, kai važiuoju varžybas, pavyzdžiui, mėgėjo, sporte, mes negalim rinktis tam tikrų varžovų. Mes visada atvažiuojam ir būna eilė tų varžovų, 20, pavyzdžiui, svorio kategorijų ir panašiai. Ir nėra tokio statuso, kad tu esi favoritas ar tu panašiai. Ir dažnai būna, kad, kaip čia dabar tai pasakyti, tu visada kovoji, kad laimėti. Ir nesvarbu, kokį tų varžovų pasirinksi. Mes, kaip sako, dabar čia mes užsidarys mūsų narvas ir mes esam lygus. Nėra tokio, kad kažkas stipresnis, kažkas ne. Viską narvas parodys, kas stipresnis. Jis ar aš. Kažkokia galvoja taktika jau yra, su treneriu dėliojot kažką Taip. Tai bet kokiu atveju žiūrėjom varžovą, taktika yra. Dabar, aišku, jos neatskleisiu, nes varžovas taip pat interviu mano žiūrės. Bet šiaip tikrai taip, taktika yra, bandysim išnaudoti savo stipriasias pusės, taip pat ir bandysim nustebinti publiką, gal kokią nokautą. Įmesim, bus matyti. O smūgiuot patinka pačiam, ar tik tai pagrindė mintis buvo prasiversti? Ne, tai aišku. MMA čia universalus sportas, tu turi ne tik imtyniauti, bet turi ir smūgiuoti. Ir ant to smūgių dirbam ir tikrai boksuojamės. Ir matot, MMA nėra taip, kad tu būsi vienpusiškas tas kovotas. Reikia turėti tam tikros bazės ir imtynių, tam tikros bazės ir smūginių. Ir tai yra tai sukombinuoti. Tai norėtųsi būti toks universalių, kombinuotų kovotojų, kuris galėtų ir pasmūgiuoti, ir paimtyniauti. O treniruotėse, su kuo tau sudėtingiausia, pavyzdžiui, imtyniauti, arba kovoti, treniruoti savo klube? Šiaip, pavyzdžiui, žiūrint kur, nes smūgiuoju tai Valetudo Lazdynuose, tai tenais jie tokie daugiau smūgiuotojai, tada reikia labiau priprasti. Tai turbūt sudėtingiausia, aš ką galiu pasakyti, mano atveju, tai yra, kai jie daug žemesni už mane, tada yra tam tikras diskomfortas, kad reikia priprasti. Kažkaip su aukštesniais man yra lengviau. Tada smaugliai, kur daugiau mes imtynių techniką aš dirbu, tai tikrai turim begalę gerų imtynininkų, su kuriais tikrai reikia paprakaituoti, kad kažkaip jas ten ir nuversti, ir nugalėti, ir panašiai. Tai pas jūs čia kovojas ir Kasparas Strazdas, Tomas Mirnovas ir visi kiti tikrai aukšto lygio imtynininkai. Tas klubas seniai garsėja kaip numeris 1, sakykime, galbūt net ir visoje Lietuvoje, kaip tokia imtynių kalvė, universalių imtynių. Tai kiek metų sportuoji Valetudo klube? Valetudo klube mes su Augustu susipažinom, kai skrydom į pasaulio MMA čempionatą, kuris vyko Abu Dabi. Tai mes su juo susipažinom, tada ir Tomas Markus kartu skrydo,
Ir taip gavosi, dar buvo toks labai ilgas, įdomus periodas, kai Covidas. Ir kažkaip per tą Covidą mes taip gerai susibendravom. Ir kažkaip užsimezgė tas ryšys tarp mūsų. Jisai tai man skambinėjo, tai rašė, siūlė ateiti pasportuoti į klubą ir visai man ganėtinai tikrai pas jos patiko ir jau gal porą metų tikrai jau sportuojamės kartu. O matai, Augustas sakė, kad diskotekoje susipažinot. Nu, jis sakė, muštis. Tai savotiškai ir yra čia diskoteka. Okay, o dabar, jeigu dabar rimčiau, ne, tai pasiruošimas, ne? Kaip savo pasiruošimą dėliojau, liko ne per daug laiko, dvi treniruotės į dieną, vieną treniruotę į dieną, 5 savo pasiruošimo etapas, kaip vyksta? Taip, tai pas mane dabar gaunasi savo, aš jau kovą žinau kažkur 8 savaitės iki, kad tikrai kovosiu. Tai planas buvo dabar yra 6 savaičių labai intensyvių treniruočių. Tai yra 11 treniruočių į savaitę gaunasi. Tai yra tam tikras planas, kur sudėliotas, kurio aš laikausi. Ir dabar likus 2 savaitėm, tai jau mažinu treniruočių, bet intensyvumą tą palaikau, bet treniruočių kiekį mažinu. Tai yra dabar darysiu po 1 treniruotę ir reguliuosiu svorį žiūrėsiu. O daug svorio meti? Tuoj pasakysiu, kada čia prieš, gegužę aš svėriau 98 kg, aš ruošiausi Europos graplingo čempionato, kuris vyko Baku. Tai tuoj pasakysiu, kiek man čia reikia nusimesti. Aš kažkur nuo apie 12 kg. Šiaip norėtųsi kuo gražiau, tai meniškai, kaip pasakyti, užbaigti tą kovą, bet reikia žiūrėti pagal situaciją, kurioje aš vietų randuosi. Jeigu aš, pavyzdžiui, būnu full mount'e, tai yra iš viršaus, ne, tai visada yra smagiau ten gal kokį ground and pound atlikti. Tai yra užbaigti varžovą, bet jeigu, pavyzdžiui, matai, kad atiduoda varžovas ranką, tai užlaužti ranką. Jeigu tuo momentu, kai pradedi smūgiuoti, jisai pasuka nugarą, tada smaugiamės jį. Viskas labai priklauso nuo situacijos. Bet šiaip norėtųsi užmigdyti varžovą. Čia yra, matai, primuštai greit sustabdo, o kai smaugia, o kaip tu žiūri į tai, kai daug kas smaugia, teisėjas stabdo, bet sportininkas dar nepaleidžia iki galo. Čia teisingai daro ar ne? Ne, čia jau neetiškai tikrai taip, bet žinot, turėjau tokią patirtį, būdavo taip, kad, pavyzdžiui, tu atlieki smaugimą ir varžovas pradeda jau tepinti, bet teisėjas nemato. Ir buvo tokių eilę kartų, kai aš paleisdavau ir varžovas apgaudavo mane, sakydavo, tai aš sako, nepasidavau. Tai po to laiko aš išmokau, kad reikia iki galo visada smaugti, iki tol, kol teisėjas nenutrauks kovą. Ir jau nesvarbu, ar ten jis užmygs, ar neužmygs ir panašiai. Tai aš apie link to ir vedžiau. Tu išsamiau papasakojai. Taip, va. Jo. Legendinis MMA Bushido sugrįžta į Vilnių rugsėjo 21 dieną TwinsBet arenoje. Įspūdingos kovos 8-kampiame narve. Geriausi Lietuvos ir užsienio MMA kovotojai. Renginio partneris bilietai.lt.